Taigi, sveiki visi, su jumis Prefix ir toliau tęsime Far Cry 4 nuotykius pas mus, viskas čiki piki, tai va. Noriu visiems padėkoti, kurie balsavo apklausoje, reikia test. Maždaug 30% balsavo už tai, kad netest ir 70% už tai, kad toliau tęsiu epizodus ir filmuočiau, tai va, todėl aš toliau tęsiu, viskas tvarko, nieks nepasikeitė tada ir jep, toliau filmuosiu Far Cry 4 epizodus. Ir praeitą kartą mes deginom plantacijas, kažkas ten narkotikų, arbatos, nežinau, neatsimenu, bet va. Taip pat, sorry, kad buvau biški dingę savaitę, nieko nekėliau, net nestreaminau, tai va, nes buvo man lietuvių kalbos kalbėjimo egzaminas, tai dėl to aš buvau biški užsiėmęs. Bet dabar vėl turbūt toliau tęsiu filmuoti ir jo, viskas bus tvarkoj. Va, kaip ir sakiau, na praeitą kartą man dar liko va šitas gnesvaidis, kuris nėra šiaip labai geras. Wow, no, what the fuck, va čia viskas susidėk, šiaip reikėtų man važiuot. Ir važiuosim, ai ne, niekas neusiteigė, nu taip tada tvarkoj, gerai, mes dabar turim, ką mes turim, turim kažkur turėt misiją ir mum kažką reikia nuveikti šiandien gero. Ir ką mes šiandien nuveiksim, net neįsivaizduoju, bet pum. Kas čia? Va čia kažką misiją matau, bet kad to nėra atvestinės kokios nors misijos, pavyzdžiui, kas čia per misija? A, čia įkaitų gelbėjimas, tai va čia matau kažkokią misiją, tai einam, važiuojam iki jos dabar ir viskas jau būtų. Ok, atvykom į tą vietą. Ir čia stovi kažkia ačkarika bubulė ir ką jinai mums gerų pasakys? Pasakys kažką mama, ne? Taip. Taip, aš geras, nereik komplimentų. They're hunting for a rare recipe that draws on the orchid's great healing powers. You can't let them find it. I will show you where to go. You do what you do best, yes? Visus purvinus darbus man reikia atlikti, ne? Dabar turiu kažkur varyti ir kažką kalbėjau apie slaptą ekspoziciją, kažką reikia surasti kaip visą laik man, nes aš nežinau, aš turiu visiems visko ieškoti, nesuprantu kodėl. Nu, bet kokią mamą užduotį duodą, tokią mes ir darom, nieko nežinau, okei, man dabar vėl reikia lipti kažkokį šūrieną kalną, man kaip nepatinka tos kalnus laipot, nežinau, okei. Vyrai. Oh my god, aš vienas vyruot nemoku. Okei, kertam kelią. No problemo. Fuck, kokį žūlus, Jėzus. Nafik, man atrodo, jūs dėksit. O, dėksit, velniai, o, dėksit. Yes, wow. Sakiau pas jums problemų, kad mane sekat. Okei, dabar man reikia, o, gerai, užsilipsim, puiku. Atsiprašau, jei ten sloguoja biški, serku, tai jeigu kosisi, tai nepykit. Okei. Dabar mes galim, nu jo, kaip visą laik virvės po virvelė po virvelės ir mes būsim aukštai. Aišku, vėl už tu siauraki mes varysim į Himalajus, Narnio šalį pas čigonus, kurie mane norės iššaudyti, aišku. Tai, jep, dar tu jo kokie gavau, oh my god, what the fuck. Vėl man reikės degonės ieškot. Nekenčiu šalčio. Nekenčiu žiemos, nekenčiu šitų visų žmonių su kinglais, kurie vaikšto. Nekenčiu, kodėl jie manęs nemato, who is night dabar, okei. Wow, ma puikus ginklas, turbūt čia pats geriausias ginklas žiemą. Nu, tai pasišildykit. Šildykities. Mirsiu. Šildykities. Gydykis. Va, man reikia normalaus ginklo, aš žiemą su tokiu. Aš šiaip tik paslaugą darau, aš jau šildau.
O, ne. Nei tarpeklį, nei tarpeklį. Šildykit jas. Woo! Šiluma visiems. For free. Jūs tik džiaukitės, kad aš iššildau. Ko jūs čia dabar putojatės? Nešaudykit į mane. Aš iššildau. Baigęs dujas. Baigęs dujas. Gal kas tau užpildyt? Gerai, man reikia biškai priedangos ir pasigydyt. Rimtai baigėsi, aš neturiu ginklą. Ne, aš kažką nužudžiau, tarp lavonų turi būti ginklą. Okei, supratau. Mane šį nieks nelaukė. Kur, taip iš... Tu turėjai ginklą. Mačiau, opa, dabar tai laikykitės, vyrai, dabar tai laikykitės. Va, dabar tai gausit, palaukit biškį. Oi, galvą, puiku. Dabar jau šilumos nebus, bet bus daug skausmo. Oh, fucking... Idiotas. Oh my god, čia man žiauri skauda, nieko nematau. Aš kaip visą laiką ant mirties ribos, what the fuck, aš čia per pozą. Oh my god. Pala, kur ta vienas šiuveris, matau. What the fuck? Oh my god, negaliu juoktis, kosit pradėsiu. Kas per pozą? Eikit, vyrai. Oh my god. Pozą 2K15. What the fuck? Oh my god. Žiauru. Gerai. Štai narniai visko būna. Ok, gavau deguonės. Nežinau, kaip aš ją pasimėjau. Čia matau mėtos tą deguonės, tai aš šerimu. Wow, man gyvūnų nereikia, draugijos. Jup, what the fuck aš čia? Ten irgi kris nenoriu, tai kur man dabar reikia eit? Gal aplinkai kažkaip apeisit, o gal peršokt? Ai ne, peršokt nereikia, va tiesiog pereisim taip. Viskas gražiai, viskas čia iki piki. Oooo! So beautiful! Ah, mano svajonių. Oh my god, čia visko yra. O, čia vieta kaip tik man. Čia viskas man, okei. Man visko reikia, aišku. Lankas geras dalykas, bet mažai turbūt turi... Ko, nedaug turi strėlių. Pažiūrėk, kiek turi strėlių, 9, 15 šovinių, 15 apkabų tai yra. Tai geriau gal. Jei neklystu, nu nežinau žodžiu, imu snaiperį. Jis labai geras dalykas yra snaiperis. Ir šokam virvėm. Ok, dabar bus biškį daug lengviau negu su ugnesvaidžiu pradėt, nes su ugnesvaidžiu tai čia nieko gero nepadarysiu, esu iš tu tik biškš. Oi bleba, oi kokie mes gražus, gerai. Oi, ten nosis bėga, negaliu, nosis bėga. Snirklys teka, gerai, ok. Bėgam. Oh my god, tu čia mane sušildyt nori? Oh shit. Kas mane šildo žiemą? Vat, nu šiaip man gerai, kad šildo, bet... Po to perdegsi. What the fuck, ką tu čia darai? Būk savo ribose. Wow. Pala, kaip man ten... What the fuck, kaip man tave nužudyt? Blech, apsišarvavęs čigonas. Suprantu, kiti čigonai tokie, žinai, būna ten pėstininkai, bet šitas čigonas tai žiauriai apsišarvavęs. Čia toks, kurie... Nebūtų čigonas! Mirku, bet... Pagaliau nudvėsė šitas čigonas. Okei, man reikia šovinių. Ei, tu savo baigė šoviniai. Baigė šoviniai! Ne, slėpkis. Baigė šoviniai, ką daryt? Ką daryt? Vieną... Reik pasakyti ir bėgt, man atrodo, iki jos į papjautas. Okei. Užsikaupę bėgas ir
Vau, iš kur? Iš kur tai aš nematau. Aš čia nieko nematau, iš kur į mane šaudo. What the fuck? Nu gerai, žodžiu. Jie yra du, ai va, matau, iš kur šaudo. Oh my god, man į galą turdu, nu papjausiu aš tave. Oh shit, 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 shit. Eik tu, na, miriau. Negerai. Vremai, net aš apsišarvavęs čigonas, būčiau viską gerai padaręs. Ok, vėl su snaiperiu einam. Antras bandymas, antras duplis. Ok, viena čiuva nėra. Kam aš šitas apkabas taip keičia? Nesuprantu, ok. Pala mane pamatė? Nepamatė. Nežinau, nemačiau aš. O kur jie visi? Ok. Ten tas čigonas baisus. Aš bijau to čigono. Oh my god, čigonas. Čigonas, šarbuotas čigonas. Čigonė. Gerai, kažkaip reikia tą šarbuotą čigoną nuimti. Ok, šarbuotas čigonas. Gerai. Oh my god, iš kur? O, iš kur jūs lendat? Pš, č, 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 č. Oh my god, vėl miriau. Vėl miriau. Oh my god, ne. Nieko nematau, blema. Yes. Oh fuck. Fuck. Bet to tai man nereikia šiuva. Man šilumo šiandien nereikia. Man ir taip gerai. Aš šiltai apsirengęs, man atrodo, matai su pirštinė madinė, susitvarkyta. Apsipintavęs dar kaip ši, kaip či, kaip iki. Gerai, nudvėsė pagaliau. Lema kaip nervuoja šitas čigonas, man visus planus sugadina. Gerai, dabar reikia. Šitas turi kalašnikovą, bet man jo nereikia. O gal pasim kalašą, nežinau. Pasimsiu kol kas. Kadangi jis turi daugiau kulkų. Ir jap, ir aš galėsiu iš jų pasim dar kulkų, tai man taip labai netruksiu. Gerai, kur. Matau, mapė yra čia. Nu va, iš kur? Wow! Ša. Ble, man šita nardija nepatinka, išleiskit mane iš čia. O, ten sraigtasparnis skraido. Gerai, išmėtė man deguonės, ačiū. Toliau bėgam. Gerai, jis turi būti kažkur čia. Wow, kur tu čia žiūri, vapšinėjite? Aha, sugulė gražiai. Pietų miego nuo jo. Gerai. Davai. Aš neturiu laiko su jums čia žaisti taip ilgai. Viską greitai atliekam ir gražiai. Atliekam užduotį ir einam namo, kur šilta, kur gražu ir kur viskas plan. Kur nėra šalta, žodžiu. Ten ir varu. Gerai, mus biškį apkapoja. O, RPG? What? Gerai, va šitas daiktas tai mums padės šį kartą. Kur. Ok, laba diena, su vištiena. Kodėlgi nepasinaudojus, kodėlgi ne. Va jam tai nepavydžiu. Gerai, nu va, vėl turim. Einam toliau ir ką mes čia turim. Daugiau priešų nėra, tikiuosi. Ir aš čia tikiuosi nenugirmėsiu šeimien.
Aš vis pakrašys vaikštau. O, beveik. Ok, dar toliau reikia eiti, nu Jėzus. Jesus Christ. Gerai, toliau. Lipk. Oho, nice. Davai, nenukrisk. Nu, šaunuolis. Va, to dar betrūko. Dar suknista katė. Dvies, blemas. Suknisti gyvūnai, ką jūs čia darot? Ar jums čia ne per šalto kartais? Kur čia mums? Ai, va, gerai. Užsilipam greitai. Mankšta. Žiema. Šalta. Davai. Na. O, reikia mums viršūnę pasiekti. O čia žiūriu, bus toks neblogas pepas padarytas. Ok, čigonai. Karauna ties vėl. Bet žiūrėj, dabar tokį naglės ir sriktas padliuvo nekapos. Reikėjo RPG pasilikti. Blema, kaip negerai. Davai, reikia pasigydyti ir lipti į kalną. Davai. O, ten manęs liktas per viską poja. Davai. Gytikis. Gal iš čia manęs... Ai, pamatė. Fuck! O, davai. Ah, fuck! God damn it. Kaip tas, reikia RPG pasimtas ir tas palie, aš nežinau. Bet aš jo neturiu, reikėjo pasibūčiau išnešęs gal kažkaip. Ok. Ne, bus toks tiesus kelias. Ir spėjo šią niekaip negaliu nuimti, turiu tik tiesiog bėgti, ne? Nes, kaip aš tas reikėjas palysiu kalašnikų vadoimsiu. Nu va. Bandom vėl kažkaip tai dabar įsisukloje. Davai. Pamatė. Užmatės su čeras. Gerai. Davai, gydykis. Davai. Mano sukta technika, davai. Lipk. Nebūk boba. Būk vyras. Mes tą kablį. Davai, ne. Vau, kaip jūs galite mane taip kapot. Just not. Oh my god, jis čia ateis. Jis čia atskiris pas mane. Davai. Gytikis. Vala, kur dabar galėčiau? Supratau. Bėk. Fucking kidding me. Bet kaip nervuoja tas sraigtasparnis, jis mane taip kapuoja ir aš nieko negalėjom padaryti. Okei. Davai. Beveik. Okei. Oh my god, aš turiu šitas kostiumą suknistą. Yes, pavyko man atrodo. Yes, perėm misiją, pagaliau.
My god. Aš nelabai žinau, kad turiu tą kostiumą, nes aš daug su jau skraidęs. Jo, radau jūsų tą sušalusį čigoną. Mhm. O tai va, įvykdė misiją, radom kažkokį sušalusį čiuvelį ant Everesto viršūnės kažkur Himalajus, tai va, nežinau, kas čia dabar. O, geras transportas, neblogas, neblogas, žiūrėk. O, kas čia toks jakas, ar kaip jis vadinat, nežinau. Zdarova, kukų veikia, ką tu čia nešiojas. Žiūri, pagotas turi iš čia visko. Nešioja iš čia. Tai va, manau, kol kas tiek. Man reikia dar pažiūrėti, kokias kitas misijas vykdysim, po to gal galėsim. Čia nežinau, kokias galima dar veikti misijas. Reikėtų kažkaip dėl šito tilto atsirakinti, kad galėtum toliau pavaryti iki čia. Tai jei kas turi, ai va dar čia misiją matau. Va. Vėliau dar eisi misijų ir va dar čia yra Amitos misija. Tai ir ją reiks pereiti. Va. Jei kas turi kokių patarimų, tai rašykite komentarus čia, kaip man greičiau pereiti ir taip toliau. Nepamirškit komentuot, laikint video, galit pašėrint, bet prenumeruokite mano kanalą, jei nesat to padarę, toliau, tai va. Va, laukit kitų epizodų, kurie bus greitai turbūt. Oh my god, vėl biškį užsidegiau. Tai va, su jumis buvo Prefix ir viso.